Mylimieji, einam gyvuoju keliu. Tai yra tikrovės evoliucija, kurie sumanė ją mūsų visų žengimui. Ir mane žavi, kada visa kūrinyje sumanyta kūrėjo, kad vienas kitam padėtų visumos geroviai, visumos labui, visumos šviesai. Ir ne šiaip savo padėtų, bet mylėdami meilio šaltinį ir centrą, kūrėją, o to pačiu ta meilė padalinama arba paskleidžiama virpesiais visumai. Paskleidžiama visumai, neskirstant jos nei pagal amžių, nei pagal teritoriją, visiems ta pati meilė. Ir štai, kada mes atveriame save kūrėjai širdimi, mes tampame iš tikrųjų ramesni savo viduje. Ta ramybė yra iš paties kūrėjo, kadangi jis yra ramybės šaltinis ir centras. Štai dabar aš, sakydama šitą pamokomąjį žodį, kūrėjo gyvojoje šventovėje Vilniuje, rojaus trejybės aš esu gyvojoje šventovėje. Aš nežinau, ką aš sakyti turėčiau, bet kada aš atveriu save širdimi kūrėjai, tiesiog mokymas liejasi, na, tarsi būtų jisai parengtas man ir šito nežinant. Bet kada aš atveriu tą voštuvą gyvai kūrėjai, tas mokymas iš manęs išsilieja lūpomis, pagarsinamas visiems. Ir man smagu, kad aš klausausi mokymo, aš žiūriu, kokia yra to mokymo gelmė, prasmė, kaip viskas sustiguota logiškai į vientisą grandinę, vientisą gyvą sistemą. Ir kada aš palyginu, kaip žmonės stengiasi mokintis iškalbos, lanko net atitinkamus oratoristijos kursus, ir tie, kurie moko būtent oratoriškojo meno, jie turėtų ir mokyti atsiverimo kūrėjai, nes pats geriausias oratorius tai yra pats kūrėjas, nes jisai kalba tyloje, bet kalba nuolat, kada jo vaikas nori išgirsti, kada jis atsiveria savo voštuvų širdyje, jis tą pačią akimirką gali jį išgirsti. Ir nesvarbu, kokia jie būtų paros akimirka, naktis, diena, rytas, vakaras, nesvarbu, koks metų laikas, nesvarbu, kokiame krašte bebūtų. Ir taip visoje kūrinyje. Reiškia, kūrėjas kalba visiems savo vaikams, miriadams įvairių kategorijų dvasinių asmenybių. Ir kalba nuolat. Kas gali būti geresnis oratorius negu kūrėjas, kuris yra išminties šaltinis ir centras. Tai štai mes, norėdami sklandžiai dėstyti savo mintis, logišką seką, mes turime pajausti gilesnį atsiverimą kūrėjui. Ir tada pats kūrėjas kalba mūsų lūpomis. Mums tik reikia tas lūpas praverti ir tuo pačiu pasitikėti, kad tie šviesos, meilės, tiesos, tikrovės žodžiai, teiginiai yra iš kūrėjo. Aš irgi dažnai klausiu, ar mano tie teiginiai iš tikrųjų yra iš tavęs, ar tai yra mano pasamoniniai teršalai, nes pasamonėje yra daug sukauptų teršalų, ypač iš vaikystės. Ir jie per visą gyvenimą nevalomi, nes niekas nemokė, kaip apvalyti tą pasamonę. Ir iki šiol nemoko. Pradėjau aš mokyti tą pirmasis ir tam pirmajam visuomet yra sunkiausia, kadangi nėra pavyzdžių. Todėl aš irgi klausiu, ar tai yra mano teiginiai iš tavęs, ar yra mano pasamonės kažkokie teršalai, galbūt tai yra mano troškimai ir aš juos mėginu paversti tavo teiginiais.
Ir man kas kart vis atsako, sako, tugi savo patyrimu paliudyja, kad tie teiginiai ima pasireikšti tavo asmeninėme gyvenime. Jos paliudyja ir kiti tavo broliai ir sesės, kurie nuo širdžiai atsiveria. Tie teiginiai palaipsniui gilėja, plečiasi, dėl to, kad tu stipriau pasitiki manimi. Ir jeigu tu dėsi daugiau pastangų, tu pamatysi, kad tie teiginiai yra iš manęs, juk aš jums ir suteikiau savąją dvasę, pavadintą minties derintojo vardu. Būtent jis ir derina kiekvieno iš mūsų mintis, kad jos atitiktų paties kurėjo siunčiamų visų mokymų į mūsų pasąmonę. Virpesių išraiška teiginiais. Ir štai, kada aš sakau atitinkamus teiginius, aš vis stipriau pasitikiu kurėjų, vis stipriau kreipiu save, kad susiliečiau su kurėjų giliau, o nemanyčiau, kad čia yra mano teiginys, o čia yra kurėjų. Aš nebeskirstau to. Bet kada iškyla abejonių, štai tada ir yra skirstimas. O skirstimas visuomet sukelia abejones dar stipresnės. O kada pasitiki tais teiginiais, nes jie yra logiškai pagrindžiami, kad tai yra šviesos teiginiai, kurie stiprina ir tave, ir kitus, kurie klausosi nuo širdžiai, kurie nėra tokia užsispyrę, bet nori išgirsti tai, ką iš vidaus taip pat diktuoja ir pats kurėjas per savo dvasę. Diktuoja, ieškok, siek, nebijok, pasitikėk, klausykis. Tai toks žmogus, net ir nežinodamas, kad jame yra kurėjo dvasė, bet nuo širdumą vis tiek gaudamas, kaip charakterio savybė iš kurėjo, jis tengiasi išgirsti tuos žodžius, kuriuos sako mano lūpos, arba kuriuos tarė mano broliai ir sesės dvasioje. Ir tada atsiranda tarpusavio ryšys tarp tų dviejų, kalbančiojo ir klausančiojo. Nes klauso atverta širdis, siekianti sužinoti daugiau. Kada žmogus tik tai intelektu mėgina išgirsti sakomų žodžius ir jam išgirdus kokį nors žodį ar teiginį nesuprantama arba jam nepriimtina, iškart kyla atstumimo reakcija ir net susierzinimas. Tai yra baimės pasireiškimas. Tai rodo, kad toks žmogus nepasitiki nei kurėjų, nei savimi. Ypač pavojingi tokie žmonės atėję į valdžią. Jie turi milžinišką nepildavertiškumo kompleksą. Ir tada mėgina užgošti savanaudiškais sprendimais, kuriuos privalo vykdyti kiti. Ir tokių nuostatų yra pasaulyje lavinos. Ir jos kaip kalnuose po kokio nors netikėto virpesio pradeda slinkti būsimoji nuo kelio nušluojanti sniego lavina. Bet ji visuomet yra mažytis sniego gumulėlis, sujudinęs visą sniegyną. Taip ir žmogus, patekęs į valdžią, perėjęs per įvairias partines filtrų sistemas ir atėjęs iki to viršutinio laiptelio, jis būna sužalojamas dar daugiau, negu buvo sužalotas vaikystėje. Nors vaikystės pasėta baimės banga praktiškai yra neištaisoma, kol netrandi kurėjo savo viduje. Nes tada kurėjas meilės gale išvalo tuos teršalus. Aš žiūriu per langą, virtuvės langą,
Ir matau nuostabų medį, kuris savo aukščiu jau lygus 4 aukštų namui. Nuostabus medis. Bet visa viršūnė yra sulinkusi. Ir ilga viršūnė be šakų, visa nulenkta. Bet tas medis nulinko ne dabar. Jis nulinko, kada buvo mažytis medelis. Ir ta viršūnėlė buvo nulenkta vos vos. O dabar, kada jis išaugo didžiulis, ir šakos išėjo nebe tokios simetrinės, nebe tokios gražios, bet jis aukštas, subrendęs medis. Ir viršūnė sulinkusi, kaip vergo prieš šeimininką, parpuolusi ant kelių. Štai ir ta žmogus, kuris vaikystėje turėjo didžiulių baimės apraiškų, net ir tėvams nesuvokiant to, bet elgiantis su tokiu vaiku, taip kad jis iš baimės pradėjo meluoti, pradėjo slapstytis, pradėjo vengti gėrio darbų. Štai ir toks užterštas mirtingasis įgyjo nepilnavertiškumo kompleksų. Ir pasiekęs valdžią, jisai yra visuomet sulinkęs savo viršūnę. Viršūnė, kuri turi būti ištiesta į viršų, stieptis link saulės, o žmogus savo širdimi linkurėjo. Tai štai tokie žmonės, esantys valdžioje, dabartinėje civilizacijoje, ir sukūrė psichozę dėl pandemijos, kurios nėra tos psichozės, neturėtų būti tos psichozės dėl pandemijos. Aš pasižiūrėjau, šiais duomenimis, šios dienos duomenimis, mirusijų, arba fizinė prasme mirusijų, iškeliavusi iš šio pasaulio. Nuo sausio mėnesių, tai štai jau beveik pusę metų, yra 370 tūkstančių. Nuo gripo vidutiniškai miršta 700 tūkstančių. Čia tik tai 50%. Kada gripas nusineša tiek gyvybių, niekas pasaulyje neskelbia karantino. Karantinas tai neapibūdinta priemonė juridiškai. Nėra įstatymų, kuris kalbėtų, kad karantinas tai yra įkalinimas. Tai yra laisvos valios padovanotos kurėjo suvaržymas sveikiesiems, ne ligonėms, bet sveikiesiems visam pasauliui. Ir dar nutraukiant visą gamybinę veiklą. Tai toks sprendimas rodo, kad tie žmonės vaikystėje patyrė prievartą, augo be meilės, jie visi su lenktomis viršūnėmis. Ir tada turi piktų užmačių. Pirmiausia, toks robotizuotas protas kaip Geitso, jisai tiesiog stebina mane. Kuo toliau aš matau jo veidą, to jis man daugiau atspindys yra žvėries. Plėšrūno ar plėšraus paukščio, bet laukinio. Ir štai jisai kalba. Kalba, kad reikia turėti mažesnę žmoniją, per daug žmonių. Jis kalba, kad reikalinga vakcina, bet žmonės, kurie jo tokius veiksmus yra pastebėję jau anksčiau, jie patyrinėjo, kada jis pradėjo vakcinuoti Indijoje vaikus nuo poliomielito, beveik 500 000. 400 ten apie 50 tūkstančių vaikų buvo paralyžuoti. Toks yra šalutinis poveikis tos vakcinos. Šiandien Geitsas kalba, reikia sukurti kuo greičiau
naują vakciną, gelbėti pasaulį. Ir priduria. Nereikia atsižvelgti į šalutinį poveikį. Svarbu gelbėti pasaulį. Ir ką jūs manot? Europos Sąjunga, kuri surinka pinigus iš visų valstybių, nes ta sąjunga ir vadinasi sąjunga, o turinys yra pseudo sąjungos. Pinigus kaip duoklę surenka iš visų šalių ir Lietuvos, ir dabar toji pati pseudo sąjunga 1 milijardą dolerių pervedė Geitsui į sąskaitą vakcino sukūrimui. Į jo fondą. O kiti donorai papildė tą sąskaitą dar 7,5 milijardo dolerių. 8,5 milijardo. Štai, iš niekur. Ir iš lietuvių biudžeto. Nesgi surenka mokestį tą pseudo sąjungą kasmet iš visų. Štai, mano mylimieji. Ir šiandien išgirdau, kad padaryti sociologiniai tyrimai, Vilmorus, ir 50% lietuvių pasisako, kad karantinas būtų pratestas. Štai jums ir atsakymas. Baimė gimdo naują baimę. Tie atėję į valdžią, na, nepilnavertiškumo kompleksą turinti žmonės, jie tai sprendimais įvaro dar didesnę baimę, kad žmonės jau bijo gyventi be karantino. Tarsi karantinas yra tokia apsauga, kaip milžiniška, na, vadina medicininė kaukė, bet aš vadinu antsnukiu. Kaukė gali būti, kai iš tikrųjų jinai gėrio pripildyta dėl kažko, na, per karnavalą būna kaukės, vilko, lapės, ten kada maži vaikai susirinkdavo per naujus metus į mokyklos karnavalą ar darželiuose. Bet tas raištis esantis, jis panašus į antsnukį. Ir jam nereikalinga apskritai surasti vietos ant veido. Veidą reikia turėti atvirą. O širdį reikia atverti. Ir tada nebus baimės. Štai yra vienintelė apsauga. Vienintelė apsauga nuo tų, kurie turi nepilnavertiškumo kompleksą ir yra valdžioje. Ir savo sprendimais veikia visą šalies energinį bendrą lauką. Ir tada žmonių viduje sklindantys virpesiai ir sukuria virusus jų pačių viduje. Štai, mano mylimieji, gyvasis kelias tai yra tikrovė. Ir kada aš jums daug, daug metų kalbu, kad jūs turite turėti gyvą ryšį su kūrėju, nes ateis tie iššūkiai, ateis išbandymai. Štai dabar vienas iš jų, kai jau reikia ne šiaip mąstyti teoriškai, kažkokie išbandymai, Elgimantas šneka apie išbandymus, nėra tų išbandymų. Dabar atėjo vieną akimirką, toliau bus daugiau. Ir skaudesnių akimirkų. Bet su kūrėju tos akimirkos tampa iš tikrųjų tik tai iššūkiais. Ir juose mes esame ta šviesos meilės, tiesos, teisingumo, gėrio, grožio išraiška, kurią veiksmais mato ir mūsų aplinka. Ir mes esame gyvi kūrėjo atvaizdai. Paliudijimai, kad mes stiprėtume patys, kiekvienas, savo vidumi ir gyvenimu išorėje, visų šviesos gerovė ir labui. Amen.